Šiandien žiniuose. COVID-19 valdymo priemonės Lietuvoje. Trumpėja izoliacijos terminas. Kas ir kodėl atsitiko su šildymo kainomis? Premjerė sako, kad kompensavimo tvarkos keisti neketinama. Socialdemokratai Vilniuje siūlo šildymui taikyti nulinį PVM tarifą. Aplinkos ministras pristato svarbiausius atliktus ir šiemet laukiančius darbus, bet pripažįsta, nuo pirmadienio atiduodant žemės valdymą savivaldybėms yra pavojų. Remigijus Šimašius vaikų gynimo dieną kviečia užsieniečius atvykti į 12-ąjį Baltic Pride festivalį. Nuo pirmadienio sausio 17-osios žmonės, kuriems bus nustatyta besimptomė COVID-19 liga, galės izoliuotis trumpiau nebe 10, o 7 dienas. Izoliacija galės būti nutraukiama po 7 dienų nuo nosiaryklės ir ryklės tepinėlio, kurį ištyrus PGR metodu ar atlikus antigeno testą buvo aptiktas koronavirusas paėmimo dienos. Apie tai ir apie kitus pakeitimus šią savaitę išsamiau kalbėjo ministras Dulkys. Tos tvarkos yra būtent susijusios su artimųjų kontaktų susiaurinimu, tai būtent, kad visi daugiau žiūrės, kad būtų tai šeima, labai artimi kontaktai, izoliavimasis bus trumpinamas iki 7 dienų, renginiuose bus prašoma naudoti respiratorius, norime padėti šeimos gydytojam ir NVS būtent žiūrės, kad būtų galima paspartinti ir būtent išdavinėti nedarbingumo pažymėjimus. Taip, kad artimiausiomis darbo dienomis laukia dar atitinkamų sveikatos apsaugos ministerijos įsakymų, operacijų vadovų įsakymų, kurie būtent asmens sveikatos priežiūros, slaugos, globos, kitų kritinių tarnybų papildomam testavimui po kontakto dar nustatys tam tikrų procedūrų. Sveikatos apsaugos ministerija primena, kad COVID-19 liga gali pasireikšti besimptome lengva, vidutine, sunkia ir kritiškai sunkia ligos forma. Besimptome COVID-19 forma laikoma, kai nėra jokių COVID-19 infekcijos simptomų – karščiavimo, kosulio, gerklės skausmo, bendro silpnumo, galvos skausmo, raumenų skausmo, pykinimo, vėmimo, viduriavimo, uoslės ir skonio praradimo. Prieš mane yra sąskaita Vilniuje gyvenančios moters, pensijinio amžiaus, kuri pernai metais už gruodžio mėnesį sumokėjo, už šildymą turėjo mokėti 41 eurą. Šį gruodį jinai gavo 118 eurų sąskaitą. Atkreipiu dėmesį, kad Lietuvoje vidutinė alga yra apie 440 eurų. Tai aritmetika čia yra labai paprasta. Kodėl valdžia ciniškai atmetusi visus alternatyvius pasiūlymus švelninti kainų smūgį žmonėms, galiausiai paliko gyventojus ant ledo ir paliko tik vieną išeitį prašyti pašalpos, kurios daugelis net ir gauti negali, nes netitinka kriterijų. Šiandien Seime surengtoje konferencijoje bandė aiškintis politikai bei ekspertai. Akivaizdu, kad padėtis sudėtinga visoje šalyje, nors kai kurie regionai vis tik atrodo skirtingai. Trakuose turim ketvirtą iš brangiausių Lietuvos šilumos kainų. Iš 48 šilumos tiekėjų Lietuvoje esame ketvirti rekordininkai, reiškia viena iš didžiausių kainų. Tuo tarpu, kai šiam šildymo sezonui Vilniui net pabranginus šilumos kainą dvigubai, Trakai vis tiek yra brangesni už Vilnių. Nepaisant to, tarkim, Tauragės šilumos tinklai sugebėjo kainą netgi sumažinti, būdami ir taip pati mažiausia kaina Lietuvoje už šilumą. Energetikos ekspertai sako, kad nebejotinai situacija yra sudėtinga visame pasaulyje, ypač Europoje, tačiau... Pasaulinės kuro kainos iš esmės nulėmė šitą dalyką, tačiau tikrai ne viską, nes mes turime nepadarytų namų darbų. Ir jie nebuvo padaryti. Kokie čia konkrečiai Vilniuje? Vilniuje jau 2018 metais buvo planuojama išplėsti biokūro deginimo pajėgumus. Taip, šiandiengi yra verkiama, kad dujos labai išbrango ten 5 kartus ar kiek ten. Ir nėra už ką mokėti, ir Vilniaus valdžia bėgioja dabar
reiškia, per bankus ir per visokias, kur mums pasiskolinti, kaip čia dabar užsimokėti už tas dujas. Bet jeigu būtų biokūras, tai taip, biokūras taip pat brangsta, bet jis ne tiek brangsta, kiek dujos. Čia būtų vietinis dalykas. Neįvesti 18 metais planuoti biokūro deginimo pajėgumai antroje kogeneracinėje elektrinėje savanorių žiedė, neįvesti ateities gatvėje katilinėje. Aš praeinu pro tą katilinę, netoli gyvenu, nu, ten viskas mirė. Kaip teigiama pavyzdį, ekspertas nurodė Kauną, kur ši problema nebuvo ignoruota. Socialdemokratai nekartą ragino premjerę imtis skubių priemonių kainų smūgį švelninti, keisti PVM, panaudoti energetikos įmonių pelnus ir panašiai. Socialdemokratai dar prieš 3 mėnesius, kai tik prasidėjo pats intensyvumas tų kainų kilimo, siūlė savo projektus. Mes irgi siūlėm sumažinti būtiniams vartotojams tarifą nuo 21% PVM iki 9% būtiniams vartotojams ir elektros ir dujos vartotojams. Taip pačiai buvo pasiūlymas, kad ir šalia galiojančio daugiabučiams šildymo 9% PVM būtų sumažintas ir individualiuose namuose gyvenantiems gyventojams. Taip pat tai liestų ir didelį kiekį jaunų šeimų. Bet į tai buvo neatsižvelgta. Spaudos konferencija Seime buvo pavadinta sąskaitos už šildymą, valdžia nusiplovė. Vis tik kalbėjusiai nepraranda vilties, kad jų balsas bus išgirstas. Juolab, kad teigiamų pavyzdžių galima pasidairyti ir pas artimiausius kaimynus, pavyzdžiui, Lenkijoje. 3 top reformos, kurias mes pristatome šiemet – saugomų teritorijų reforma, vandentvarkos reforma ir valstybinė žemės perdavimas savivaldai. Ataskaitinė ir šių metų planų spaudos konferencijoje šiandien pranešė aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Anot jo, jau pirmadienį bus paviešinti ir pateikti derinti dokumentai dėl žemės valdymo perdavimo savivaldybėms. Bet ar nebus, kad merai su valstybė žeme elgsis, kaip jiems šausi galvą? Pavojų yra, kaip ir, bet man atrodo, pavojų yra daugiau šiandieninėje nacionalinėje žemės tarnyboje, kur yra neįgyvendintas 4 akių principas, nes pati institucija formuoja sklypus ir pati įgyvendina kontrolę. Pasak ministro, šiemet taip pat tikimasi įgyvendinti vandentvarkos reformą, aprūpinti gyventojus kokybiškų geriamuojų vandeniu ir nuotekų tvarkymu. Čia mes akcentą norim dėti ir pakeisti intonaciją, nes anksčiau buvo kalbama apie baudimas, bauda, o kad realiai nebuvo instrumentų susitvarkyti savo vandens tiekimo tinklus, tai nebuvo žiūrima, tai mes žengiam žingsnį atgal, sakom, sukuriam tvarką, kuri galėtų įteisinti gręžinius, baudų amnestijas pritaikome, žmonės nebemokės baudų, kviečiame tiesiog susiregistruoti gręžinius ir perduoti juos savivaldai ten, kur yra gyvenvietės, bet čia pabrėžiu, privatiems gręžiniams niekas nesikeičia, jeigu jūs turite privatų gręžinį, tai jis bus jūsų, už vandenį nereikės mokėti, ir nes reikia paneigti tą klaidingą informaciją, kuri čia buvo pasklidusi. Ministras atkreipė dėmesį ir į didžiulės permainas išgyvenantį objektą. Dar gražus dalykas įvyko ir pernai, kai mes užbaigėme tą ilgą epopėją su zoologijos sodo projektavimu, konkursavimu, kas buvo ir specialiųjų tyrimų tarnybos dėmesį, kai kurį laikotarpį buvo ir skandalingų antraščių apie buvusius vadovus, tai po gerų 3-4 korekcijų peržiūrėjome su išorinio teisininkų pagalba, sugebėjome paskelbti konkursą zoologijos sodo rekonstrukcijai, paskelbti jį net ir šitų žaliavų pabrangimo metu už turimą Europos Sąjungos paramos sumą. Jisai vyksta sklandžiai ir tikimės, kad 23 metais per zoologijos sodo 85-metį mes galėsime atidaryti jį ir padovanoti šitą dovaną Lietuvos vaikams ir Lietuvos gamtai, kuriai kartais prisireikia pagalbos reabilituojantis. Beje, ministras sakė, norintis viešai įsipareigoti, kad iš administracinės naštos outsiderių jo vadovaujama aplinkos ministerija tikrai pakils į top 3 pagal administracinės naštos sumažinimą šių metų pabaigoje.
Prezidentas Gitanas Nausėda šiandien lankėsi Europos parlamento biure Vilniuje, kur pasirašė užuojautų knygoje Europos parlamento pirmininko Davido Sasoli atminimui pagerbti. Pasak jo, parlamento vadovas buvo šviesus žmogus ir Lietuvos draugas. 65 metų italų politikas, buvęs televizijos žinių diktorius, sunkiai sirgo ir nuo gruodžio 26 dienos buvo gydomas ligoninėje dėl imuninės sistemos sutrikimo. Šį mėnesį jis būtų baigęs savo pustrečių metų kadenciją Europos parlamento pirmininko poste. Tuo tarpu prezidentas Nausėda po apsilankimo Europos parlamento biure vos išgirdę žurnalistų klausimus apie laisvės gynėjų dienos minėjimo ceremoniją, neatsakė nieko. Ištaręs ačiū, jis lydimas gausios apsaugos patraukė link automobilio ir išvažiavo. Dėl itin stipraus vėjo elektros tiekimas penktadienį sutrikęs apie 40 tūkstančių namų ūkių, pranešė bendrovė energijos skirstimo operatorius. Lietuvos hidrometeorologijos tarnyba pranešė, kad užfiksuotas katastrofinio stiprumo vėjo greitis ir Perkūnija. Visoje Lietuvoje virto medžiai, Klaipėdos rajone gyvūnų prieglaudoje vėjo pakelti skraidė voljerai, Klaipėdos uoste vėjas nuvertė dvi jachtas, Kauno Panemunėje gatvė skraidė nuplėštas namo stogas, sostinėje uraganinis vėjas suniokojo Valakampių mišką, arkivyskupijos kurija pranešė, kad stiprus vėjas padarė žalos ir Vilniaus arkikatedros stogui. Nuostolis nustatinėjimas, iškart pradedami remonto darbai. Tiesa, stiprus vėjas išliks ir artimiausią parą. Na ir dar apie tai, kad sostinės meras Remigijus Šimašius trumpa vaizdo žinute anglų kalba kreipėsi į LGBTQ žmonės ir jų draugus kartu švęsti įvairovę ir atvykti į Vilnių birželio 1-5 dienomis, kur vyks 12-asis Baltic Pride festivalis. Šią žinutę ypač džiaugiasi jo organizatoriai ir išplatintame pranešime sako, jog tai svarbus ir svetingas miesto žingsnis. Tiesa, kodėl renginio pradžiai pasirinkta tarptautinė vaikų gynimo diena lieka neaišku. Sausio 15-osios naktį kai kur trumpai pasnigs, šeštadienio dieną kritulių tikimybė maža. Naktį į rytą vietomis plikledis, vėjas šiaurės vakarų 9-14. Naktį daug kur dieną vietomis gūsiai 15-20 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 šilumos, dieną 0-4 laipsniai šilumos.